Krevetės 9 eurai kilogramas. Šitą kavą 11 eurų 50. Užvažiavau, pradūriau padangą. Nuvažiavau 4 kilometrus. Ant kažkokio spyglio užvažiavau. Sukuosi atgal, nes varau greit atgal. Oras greit išeidinėja iš padangos. Čia aišku viskas draudžiama. Ir žvejoti draudžiama, ir maudytis, ir laipioti. Viskas draudžiama, o čia taip yra. Kai grįžtinėjai tada. Nu, išeiginės praleidžiam, Prancūzijoje atvažiavom. Miestelis Fezenheim, čia prekybos centras, kuriame mes apsipirkom. Važiuoju į Neue Breisach. Ten pilis, tvirtovė. Čia toks didelis prekybos centras. 25 metų, balandžio 3-4. Kuro kaina matau, dyzelis euras 61, benzinas euras 73. Čia ir kolonėlė, ir plovykla. Nu, čia Prancūzijoje jau medžiai žydė. Vokietijoje tai dar net lapukai nesiskleidė, dar žydėjimas, ne, čia kokia savaitė, 2 savaitės skiriasi. Čia nuo mūsų kažkur 150 km tiesiai, tai oro temperatūra skiriasi. O taip stipriai viskas žydė, tulpė susodyta. Nu jau čia tikras pavasaris, tulpių prisodyta. Matau, obelį žydė, viskas žydė, labai gražus. Dabar metas. Dviračių takelis, šiaip tai praktiškai aš turėčiau važiuoti kokį 15 km gal iki tvirtovės dviračių takeliu. Pristabdau, nes prancūzai gali ir nepraleisti. Čia kaip prancūzai namus stato, tai ne visai kaip vokiečiai. Būna pastatyta namai ir palikta didelis tarpas būna, ar medžiai susodyta, ar parkelis. Čia mažas miestelis, kaimelis, bet vienas prie kito labai stipriai nesugrūsta. Palieka ir didesnius atstumus vienas tarp kito. Irgi anksčiau važiuodavom Prancūzijoje, būdavo klausimas, kam tvoros padarytos tuščios, parodysiu. Ir dabar matau, kas juose yra. Paliksiu dviratį, pafilmuosiu. Prancūzai labai prie žemės ūkio, tai ir visos pievos būna laistomos. Sausros metu nesigaili, vandens kanalai pravesti. Kaip jie kukurūzus laiko. Labai daug kukurūzus augina. Paprasčiausia kukurūzų burbulės supila į tokius aptvarus. Ir va taip jie kukurūzus laiko. Aš nežinau, juos džiovina ar kas čia su jais daro. Paukščiam visada maisto lieka. Jo, jie sudžiūja. Ir juos ko gero prapučia. Nepelyja, nepūna. Paragausiu vieną hūžą. Kietas kaip akmenukas. Ir kitoj pusėj lygiai tas pats.
Šitam miestelį ir fazanų būdavo daug. Nu, ne tik kad daug, bet esam matę. Šiaip retą esu tik šitą paukštį. O Prancūzijoje vat laisvai jų yra. Ir šitas kaimelis, miestelis kaimelis. Nu, dviračių takeliai irgi Prancūzijoje puikūs. Būtent šitam regione. Čia dviračių važiuoja. Tokia padaryta pertvaros, kad žiopliai neišlėktų, kad pristabdytų, nes čia su keliu kertasi. Turi sulėtinti ir tik tai prasukti. Nameliai tai nieko ypatingi. Jie labai panašus į vokiškus. Nes šios žemės Alzasas tai priklausė tai vokiečiam, tai prancūzam, tai vėl valdo prancūzai, tai vėl vokiečiai. Šiuo metu prancūzai. Čia Reinas netoli teka kokį geras kilometras iki Reino, o kitoj pusėje jau Vokietija. Tai ir šie namai, ir žmonės čia vokiškai kalba, ir namai panašus kaip vokiečių. Ir gyvenimo būdas, ko gero, panašesnis. Jie tvarkingesni. Šiaip prancūzai nėra labai tvarkingi. O šitam regione važinėjau, tai tvarkinga. Šiukšlių nėra, apsitvarkę. Kiemus tvarkosi. Čia bus sodinami kukurūzai greičiausiai. O čia matyti po kairį laistymo tokie mechanizmai. Jisai rieda ir laistomas visas šitas laukas. Ir tokių vietų praktiškai Prancūzijoje visur, nes tai vis tiek vasaros karštos būna, lietaus gal neypatingai daug. Tai vat prancūzai to pasirūpinę. Tikrai vat laistymo aparatūrą jie turi. Laisto, jie nepalieka, nes išdžiūtų, ko gero, man atrodo. Ir vienoj pusėje matau, ir kitur. Kur tik laukai, dirbamos žemės, tai yra ir laistymo sistemos padarytos. Užvažiavau, pradūriau padangą, nuvažiavau 4 kilometrus. Pasižiūrėjau, kad labai greit nuleisdinėja ir tikrai pradūriau. Ant kažkokio spyglio užvažiavau. Sukuosi atgal, nes jau neprivažinėsiu. Reiškiasi, tada važiuosiu rytoj. Aš šiandien važiuoju atgal, padangą pasikeisiu, kol dar visai oro nenuleido. Prasidėjo va taip diena įdomiai. Greit labai nuleisdinėja orą. Tai reikia prisipūsti ir dar grįžti. 4 kilometrai. Nu, dar. Beveik tuščia. Varau greit atgal. Oras greit išeidinėja iš padangos. Kur pradžioj rodžiau centrą, reikės nusipirkti arba padangą, arba klijų. Lopysim. Gal tada rytoj sekmadienis, rytoj tada gal nuvažiuosiu. Važiuoju dviračiu, jaučiu ratlankį siekia. Tenka sustoti, pravažiuoju nedaug, visai porą šimtų metrų. Kokie puskilometrį. Ir greičiausiai vėl reikės pumpuot. Vėl pumpuojam. Netoli nuvažiavam. Visai tuščia. Sava? Ne? Kiek supratau, paklausė, aš susitvarkysiu. Nepaliktų prancūzai bėdoj. Paskutinė atkarpa. Ir netoli teliko. Čia vandens kanalai, dabar vandens nėra. O po to paleis čia vandenį ir vanduo bėgs. Ir šitas kanalas nueina į Reiną. Ir taip laukai laistomi. Yra tarpinėse siurblinės. Ir visi šie laukai laistomi. Tokiu būdu.
šitos va gražus. 4,25 €. Ojoj. Neišimsiu to. 6,79 €. Šitą labai graži. Nuo gamyba prancūzų. Aha, bet tai tikrai va graži. Alaus kaina 23 € bačkutė 5 litrai. Ar čia alus nematau? Jo, alus. Čia yra pienas 7,17 €. Prancūziškas alus euras. Alyvuogės 92 centai. Šitas stiklainį. Skumbrių filė 12 € kilogramas. 8,99. Krevetės 9 € kilogramas. Imsi? Kilogramą paimsiu užtekti. Tai jau? Gracias. Gracias. Merci. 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 Pažinai. Višta. Bet šiandien Čia ant kukurūzų augint. kilogramas 6,39 €. Už visą šitą 10 €. Saldumynai. Už 4 bulkutes 3,80 €. Tokios 4 2,50 €. 2,70 €. Kruasanas. Su riešutų kažkuo tai, man atrodo. Įdaru gal. Dar vien. 2 bulkutės 1,90 €. Imam 4. 6. 3 € tikrais. Tai 3,95 €. Eklerai. 3 3 eurai tik tai. 3 €, nu 3 €. Eiktų 3 eurai. Eklerai. Viena dėžutė, 6 eklerai. 3 € Nu, Vien tik ant saldumynų gyventi. Baketės. 50 centų vienas. Viena baketė 50 centų. Kava. Čia 20 € kilogramas. Prancūzijoje kava. Praktiškai melita 8,27 €. A, čia 750 gramų. Aha. Kilogramas 12,89 €. va, šveicariška. Šveicariška 11,75 €, bet čia svoris kilogramas. Kas imam, jo? O, šitą jo paimsiu. Bus tikrai brangiau. Dalmair 12,89 €. O tokia Dalmair 11,60 €. Va 10 € 89. 10 € 89 už kilogramą. Jo, paimsiu. Prancūzijoje kava visada pigesnė būna. Šita kava 11,50 €. Kava kapsulėmis. Šitas pokelis 13,50 €. Čia kavinukam Nespresso. Apelsinai 4 € už 2 kilogramus. Mandarinai 6,50 €.
Apelsinai raudoni. 5 eurai už kilogramą. Čia irgi už kilogramą 3,50. Bio produktai. Makaronai. 2,33 €, tai kilogramo kaina 4,66 €. Kokios įdomios spalvos. Čia bio produktai visi. Čia lęšiai, va. Lęšiai skirtingi, sezamų sėklos. Lęšiai 3,65 €, už šitą pokelį kilogramas 7,30 €. Sezamo sėklos kilogramas 13,60 €, už šitą 6,12 €. Makaronai šitie pokeliai, čia po puskelį, 2 eurai. Čia irgi va, makaronai su Bio. pomidorais. 2,32 € už pokelį. Čia konservuotos daržovės. 3,30 €, 3 eurai, 4 eurai. Bet čia bio. Viskas bio. Čia viskas irgi vaisiai bio atskirai. Citrinos 4 eurai. Šokoladas 3,80 €, pusė kilo. Pusė kilogramo 3,80 €. Prancūzijoje sultys skanios. Šitos kainuoja 2 eurai be kelių centų. Aliejus kainuoja litras 2,94 €. Euras 67. 2 litrai 4,55 €. 2 litrai 4,55 €. Čia brangus 12,30 €. 12,40 € stikliniai buteliai. Prancūziškos braškės kilogramas 20 eurų. Už šitą 5 eurai. Šitos po 16 eurų kilogramas. Brangu labai. Kriaušės 4 eurai. Itališkos. 4,30 prancūziškos. Kiviai 1 euras, 1 kivis. Mango. 1 mangas 3 eurai. Pienas kainuoja šituose buteliuose litras euras 92. Euras 62. Grietinė 12% euras 60. Sviestas 252 eurai 59. 2,60 sviestas. Dviračių kainos. 800. Šitas 800. Šiais daugiau tokius kalnų. Elektrinis 830 eurų. Tie dviračiai 400 eurų. Susiklijavau padangą, nusipirkau per plačią, dėdamas. Dar sudraskiau, pradūriau iš tikrųjų. Tai suklijavau vieną, kitą seną, dabar pažiūrėsiu, ar neleidžia oras. Toli nevažiuosiu, važiuosiu prie Reino užtvankos. Ten hidroelektriniai. Šitą miestelį, tai nežinau, 3-4 tokie stadionai. Nu, labai populiaru. Kaip žydi gražiai. Čia dabar važiuoju link centro, kur Rotušė yra. Merija, ne Rotušė. Obeliai žydi. Čia miestelio Fezenheimo pats centras.
Tulpės gražiai žydi. Pilnumo išsiskleidė. Čia bažnyčia Fezenheimo. Kiekvienam miestelį yra bažnyčia. Čia intensyviausias eismas šiame miestelėje. Velykom ruošiasi. Jau vainikas su kiaušiniais, kiškiai su kiaušiniais. Ta prasme, ne patys kiškiai su kiaušiniai, bet atnešė, gal nešioja kiaušinius. – 1774 metų. O toks jaukus Prancūzijos mažas, nedidelis miestelis. Čia merija. A ten matyt garsiakalbėje aukštai. Sirenos nesijungia avariniu atveju. Varpas. Žalvarinės, nes toks pažaliavęs, o raidės šiek tiek nublizgytos, matyt, kad kaip ir bronzinis ar žalvarinis. O iki gėlių čionais. 1922 iš Kolmaro. Kolmaras čia netoli. Kokį 20 km, manyčiau. Gėlynas gražus. Tokiu metu mes čia ir nebuvome. Mes labai čia dažnai atvažiuojam. Labai jaukus miestelis. Bet tokiu metu nebuvom. Prieš Velykas. Nors iki Velykų liko porą savaičių dar. Bet šilta kai vasara. Diena buvo jau čia virš 22. Čia po dešiniai laistymo sistemos. Ir jisai važiuoja šitas įrenginys. Viena pusė prijungta prie vandentiekio. Jisai sukasi ratu aplinkui ir laisto. Nu, jis aplaisto kokį apie 200-300 metrų aplink save. Nemažai. Čia matyti po dešiniai, va, kitoj pusėje kelio kokia tvora. Ir spygliuota, ir aukšta, ir 2 eilės, jeigu nedaugiau. Tai hidroelektrinė užtverta. Čia yra Reinas. Ir Prancūzija pasiėmus dalį Reino, atskyrus kanalu. Kanale gal dar nedaugiau vandens yra negu pačiam Reine. Reinas skiria Prancūziją Vokietiją, o Prancūzija pasiėmus didesnį dalį ir šiandien ir laivai plaukioja. Čia matyti Fezenheim, kadangi 53 metais pastatyta. Reikia į kalniuką papumpuoti šiek tiek. San Karolina atplaukė. Ir dabar galėjau jam vartai užsidaryti ir vandenį šitą nuleisti, kad jis galėtų po mumis praplaukti. Čia parodyta, kokiu principu hidroelektrinė veikia. Didelis viduje generatorius, kuris suka kuria elektros energiją. Jisai vienas, o matyt va raudonas. O čia va nuotrauka padaryta. Čia šitas kanalas pakeltas vanduo yra va tokiam lygim, kaip aš einu, praktiškai šiek tiek žemiau. Tai čia Prancūzijos pusėje. O po šitai pusėje, ten kur kalnai, va už šitų medžių praktiškai vėl prasideda Reinas. Ir jau teka ten Reinas. O kanalas padarytas Prancūzijoje šitoj pusėje. Tai laivyba šitoj pusėje praeina.
O ten jis netoks gilus, ten taip jisai sraunus, bet laivai nemačiau, kad plauktų. O, jau matau, kad jis pasislėpė. Jis buvo iškilęs, uždaro vartus, yra dideli vartai, uždaro juos ir vandenį nuleidžia. Kartu nusileidžia jisai ir laivas. Tai šiandien nepavyko nuvažiuoti prie tvirtovės Draizachų. Padangą pradūriau, suklijavau, dabar pabandymų čia netoli 3 km nuvažiavau prie Reino užtvankos. Čia aišku viskas draudžiama. Žvejoti draudžiama, ir maudytis, ir laipioti. Viskas draudžiama, o čia taip yra. Tokia užtvanka. Tai toj pusėje Reinas, o kur kalnai, tai jau yra Vokietija. Ir vadinasi Švarcvaldas. Tai grubiai nuo čionais, gal šiek tiek žemiau, 10 km prasideda Švarcvaldas. Jis eina gal 100 km link Štutgarto aukštyn. Tai yra kalnuota vieta, kalnai ir miškais apaugusi vietovė, tai eglės. Jis toks tamsus, niūrus miškas. Gal dėl to ir vadinasi Švarcvaldas. Čia matyti, kiek jisai buvo pradžioje ir kiek vandenį nuleis, o matyti riba, kiek jisai nusileidęs. Važiavin parodau. Ir po tiltu jisai šitas praplauks. Pasikėlė vartai. Štai matyt, kaip jis išplaukė. O stogas kokį pusmetris lieka, kad stogo nenumušti. Čia mes matėm tik kanalą, tai buvo vienas kanalas ir šitas kanalas dar perskirtas per pusę. Čia elektros energiją gamino, matyt, Fessenheim. 3 metus statė, nuo 53 iki 56. Šiandien šilta diena, čia faina buvo pasivažinė. Tai kad nesisekė, padangą pradūriau. Po to klijavau. Po to naują nusipirkau. Kol įdėjau, platesnį nusipirkau. Žioplys paėmiau ją. Dėdamas, vėl pradūriau. Tada abidvi suklijavau ir uždėjau seną. Ir dabar žiūrau, leidžia, neleidžia, lyg tai viskas tvarkoj. Graikiškų riešutų būna pakelyse, va čia galiu prisirinkti gerą maišelį. Šiaip jie auga. Specialiai pasodyti ar laukiniai. Tai rudenio atvažiuojam prisirenkam. Jie šiek tiek mažesni, bet skanų, saldus. O čia matyti hidroelektrinės teritorija aptverta. Važiavau, mašina pravažiavo, vėjas kaip pusėlė kepurė, tik iš šono nulėkė. Į kelią išlėkė, mašina aplenkė. Nepervažiavau. Nepaliko žymės ant mano kepurės. O pastebėjau, su žmonėm prasilinkiau. Irgi ne visi su šalmais. Pavyzdžiui, jeigu vokiečiai važiuotų, manyčiau, 99% būtų su šalmais. O užsienietis, tai mažai, kas naudoja dviračiais važiuodami šalmus, mažai. Yra, bet nedaug. Nu, sportininkai, matėt, pravažiavo su šalmu, nu kas be ko. O šiaip prancūzai irgi. Labai ten tų taisyklių, o ne žiūro. Raudonas šviesoforas užsidega, jei žmonių nėra, eina, važiuoja. Būna Prancūzijoje, mes einam, mašinų nėra, užsidega raudonas šviesoforas, mes stovim. Matyt, kad ne prancūzai, kad iš vokiečių. Perimam kultūrą, nori, nenori. Geros baudos atbaido. Gerai labai išmokino. Pavyzdžiui, važiuoti dviračiu ir kamerą filmuoti. Tai aš Vokietijoje esu gavęs, dar tik tais
kai pradėjom gyventi Vokietijoje į baudą. Ir tai važiavau ne keliu, o dviračių takeliu. Pamatė, policija aplenkė, sustabdė, baudą išrašė. Čia grinai vokiško stiliaus namas, mat po kairį. Gėlynas labai gražus.